Sveiki visi, kaip ir žadėjome padaryti Abarth 500 test drive mini apžvalgą, todėl prieš jūsų akis dabar Abarth 500. Čia test drive'as apžvalga nebus, kaip būna, ten, nežinau, rimtuose tuose kanaluose, kur kruopščiai perskaitė visą knygutę apie automobilį, kaip atsirado, kokia gimė istorija, kas kaip. Ten koks italas valgydamas makaronus sugalvojo dizainą ir panašiai. Tiesiog paprastai savais žodžiais papasakosiu apie Abarthą, su kokiom problemom susidūrėm, kas patiko, kas netiko ir šiaip, kaip važiuoja, kaip elgiasi, pirkčiau, nepirkčiau, patiko, nepatiko. Taip kad važiuojam. Niekam nepaslaptis, kad mūsų Abarthas atvažiavo iš Vokietijos, Kotletą USA mums padėjo jį parsigabenti iš vokiečių aukciono. Jeigu jūs domina automobilis, Kotletai USA jūsų paslaugom, Kotletai LT, Instagram'e, Facebook'e, bet kur jos galite rasti, parašyti, galite netgi jiems paskambinti ir susikontaktuoti dėl bet kokio jūs dominančio automobilio. Mūsų automobilis, kaip minėjau, atvažiavo daužtas, buvo daužtas dešinys kampas, buvo gavęs truputėlį per ratą ir problemos, su kuriomis mes susidūrėme. Pirma problema ta, kad jam realiai nėra dalių. Dar vienas dalykas, kad jo dalis, pavyzdžiui, europinio varianto, ir amerikietiško varianto skiriasi. Kas persisiunčia Abarthus iš Amerikos, tai turi labai didelių problemų, nes kai kurias detalės reikia užsakinėti tiesiai iš Amerikos ir jos keliauja, patikėkit, ne vieną ir ne dvi ir ne tris dienas. Su dalim, kuriuom susidūrėm problemom, tai buvo, man atrodo, stebulė, todėl kad stebulės niekas neturėjo, nauja kainuoja kosmosą, bet truputį giliau pasikapščius, mūsų kolega Šarūnas viską išsiaiškina ir, pavyzdžiui, kai kurios dalys tinka nuo Fiat Pandos. Vienas amortizatorius buvo linkęs, todėl išsiaiškinom, kad, pavyzdžiui, amortikai tinka, nu, atrodo, Alfa Romeo Mito, kažkas tokio, nu, kažkios Alfos. Tai priekį sudėti nauji amortizatoriai, nauji stabdžių diskai, naujos šakės, viena nauja stebulė, stabdžių žarnelės, gale taip pat stabdžių diskai. Feste Mixas dar atnaujino mums galinius amortizatorius, todėl kad, kai surinkom automobilį, išvažiavom į test drive'ą, kažkas barška. Barška ir taip toks tuščias garsas ir negalėjom suprasti, kas yra. Gale važiuoklė yra žiauriai paprastai, jinai realiai, taip sakykime, kaip tiltas ir amortizatoriai. Viskas, daugiau ten nieko nėra ir kažkas barška gale. Pasižiūrėjom amortizatorius, švarus, gražus, nauji, bet išsiemus išaiškėjo, kad jis yra tuščias, kiauras ir realiai neatlieka savo funkcijas. Nuvežėm amortikus į Feste Mixą, Feste Mixas juos atrestauravo ir jie dabar važiuoja kaip nauji. Kai kurių dalių, pavyzdžiui, kėbulo net nepavyko nei šrotose gauti, bendrai bendrom paieškom, kažkaip ten per internetą, Facebook'o forumus, ten Instagram'o ir panašiai, dėl kai kurios dalys tiesiog buvo užsakinėjamos naujos tiesiai iš autobravos. Pavyzdžiui, bamperio grotelės, kiek pamenu, įsiurbimo vamzdis buvo įtrūkęs, tai jį irgi pakeitėm visiškai naujo. Žodžiu, kas liečia detalės, yra truputį problemų, bet tarkim, kas liečia aptarnavimo detalės, tai yra ten tepaliukai, filtriukai, stabdžių kaladėlės, diskai, viską įmanoma gauti čia ir dabar greitai per porą dienų. Kas liečia išvaizdos, būtent Abarth 500 atrodo bent jau asmeniškai man. Sakau, šis test drive'as apžvalga bus grinai mano nuomonė. Tai Abarth 500 man iš visų 500-inių modelių atrodo agresyviausiai ir fainiausiai. Jeigu reikėtų rinktis ten ar elektrinis, ar ten benzinas, dizeliukas, Abarthas, ta prasme, jeigu galėčiau rinktis tiesiog iš bet kurio, neatsižvelgiant į kainą, tai tikrai imčiau Abarthą, nes atrodo agresyviai, iššaukiančiai, ir, nežinau, patraukliai. Abarthas realiai skiriasi nuo paprasto Fiato tom, kad gale dvi duslės, platesnės. Šiaip, pavyzdžiui, sparnai patys tinka nuo paprasto, bet, pavyzdžiui, bamperis yra kitoks, kapotas yra toks pats kaip ir visų. Duris, nežinau, galiniai sparnai, slenkščiai, ai, antslenkščiai yra. Tai vat antslenkščiai pas jį plastikinį uždėti, tai vat jie truputį duoda tokio, nežinau, masyvesnio padaro vaizdą. Apibendrinant automobilį išvaizdą, tai sakyčiau tikrai gražus, agresyvus, mažas miesto spuogas. Akį traukia 100% galiu garantuoti. Gal dėl to, kad truputį garsiau dirba, dėl kad yra truputį pas mus modifikuotas, pas mus yra sudėtas custom išmetimas su downpipe'u. Ir driver vishas truputį jį paprogramavo, tai automobilis skamba, taip sakykim, įdomi. Viską parodysim, bet dabar einam į saloną. Taip sakant, perinant nuo išvaizdos, perėsim į vidų. Realiai, labai didelių skirtumų tarp paprasto Fiato ir Abartho kaip ir nėra, bet yra malonus stambus vairas kirstas. Virš spidako yra apsiūta oda su tokiu medžiaginiu siuliuku, kantuku.
vairuojant tikrai krenta į akis ir suteikia tokio, nežinau, rimtumo pojūčio. Nu, nes ta prasme, bent jau aš asmeniškai esu įpratęs, kad paprastose mašinose tiesiog plastikas ir viskas, bet tu važiuoji, matai odą, tai viskas, nu, rimta atrodo, tikrai faina. Bet sėdynės, sakykime, yra tokio kaip rekaro tipo, nu, ta prasme, visi vadina rekaro to, kad yra tie šonai tokie ir panašiai, ta prasme, tai įsėdus apgaubė tą sėdynę ir tu jautiesi kaip sportiniam automobilį. Pačios sėdynės yra patogios, bet yra vienas bet, bent jau asmeniškai man. Ir, nežinau, su keliais draugais bendravom šio klausimo, kad Fiat 500 sėdėjimo pozicija yra nelabai patogi. Todėl, kad realiai sėdynės aukštis kaip ir nesireguliuoja. Reguliuojas tik tai, taip sakykime, įdubimo kampas. Man asmeniškai šiame sėdėdamas jaučiuosi per aukštai. Norėčiau nusileisti truputį ant žemės. Sėdynės norėtųsi truputį pasileisti žemiau, bet tokios galimybės kaip ir nėra. Aš galėčiau jums parodyti, kaip jis reguliuojasi. Realiai sėdynės reguliavimas yra tai, kad tu gali pasikeisti sėdėjimo kampą ir čionais toksai yra pasireguliuoti. Tiesiog šikna pradumba. Nežinau net kaip pasakyti. Tiesiog va tarpas atsiranda. Nu, galima buvo, taip sakant, labiau pasistengti kažką pagalvoti, kad tikrai reguliuotųsi pats aukštis sėdynės. Bet man draugas pasakė, kad šitom sėdynėm yra kažkie adapteriukai, kad galima nusipirkti, pasidaryti, kad tu, pavyzdžiui, sėdėtum truputį žemiau. Ar tikrai tai yra? Nežinau, bet jeigu kažkas žino, tai būtinai parašykit. Toliau įmant automobilį. Patogus vairas, įdomi panelė. Kas visai faina Fiatuose, kad visą laiką būna pagal kėbulo spalvą šitie plastikai. Tai pas mus, kadangi baltas, tai toks baltas ir saloniukas. Pavaros. Pavaros labai įdomios. Jos tokio minimaliai turi kaip tokio short shifterio pojūtį. Tai visai važiuoti smagu. Juodas odinis salonas su baltu ir raudonu akcentu. Įdomu, gražu, man patinka. Ar norėčiau? Nežinau. Didžiausia sportinio automobilio pojūtį šiame automobilį bent jau man suteikė būsto gaugę ir shift up lemputę. Išsuki motorą iki ribotuvo, užsidega lemputę, privalai jungti kitą, turbo pučia, lėki gazuoja, žiūri smagu. Kalbant apie lėkimą, šiame mažylyje yra 1.4 varikliukas su turbina ir turi 99 kW. Kaip jau minėjau prieš tai, mūsų automobilį yra gale truputį sukelta, tai jis truputį toks agresyvesnis, skambesnis ir truputį nukeltas ribotuvas. Smagu, tikrai. Šiandien sulaukiau klausimų, sako, Bartas jaučiu smagesnis už žemkį. Ne. Yra smagumo pojūtis, su jo važiuoti žiauri faina, smagu, jisai ant kelio labai fainai elgiasi. Jisai turi gamykliškai R17 ratlankius, šitam automobiliui yra pats tas, nei daugiau, nei mažiau nereikia. Aišku, gal su 18-iniais truputį, taip sakykime, grakščiau atrodytų, bet manau nereikia. Su 17 ganėtinai žemų profilio yra ganėtinai kietas, todėl kad jame yra gamykliškai, man atrodo, eina blištėjinų važiuoklę, tai automobilis tikrai jaučiasi toks ganėtinai sportiškas. Automobilį vairuojant realiai jaučiasi toks sportiškumo pojūtis, jisai toks labai manevringas, taigus, labai geras yra vairo feedbackas, to prasme, tu važiuoji truputį vairiuką ir jisai iš karto klausosi, jis nėra toks, kad kaip paprasti Fiatai, kad toks valdosi žiauri fainai, važiuoja, aišku, žiauri norėtųsi, kad būtų jame LSD priekė, bet dėja, mūsų modelė nėra. Pačio važiavimo lėkimo momente su juo, kas yra labai įdomu, jo maksimalus greitis yra 205 km per valandą. Tiek važiuot su juo yra realiai baisu. Daugiausiai, kiek esu važiavęs ne Lietuvoje su juo, tai 180. Lenkiau sunkvežimį, žinokit, ne pats painiausias momentas, todėl kad apsilenkus tiesiog dėl mažos masės jį sutampo. Jis sveria toną 110 kg. Tikrai mažiaus, aišku, su manim daugiau. Čia jau kas be ko. Bet aš sakyčiau, kad jis nėra skirtas lakstyti plente. Jisai labiau yra skirtas lakstyti negalima. Jisai labiau skirtas eksploatuoti miestą. Miestas su jo yra žiauri patogus, yra mažiukas. Labai geras matomumas, bet yra vienas bet. Bent jau asmeniškai man yra problemas su tuo, kad, pavyzdžiui, sankryža, kada tu žiuoji ir darai poskį į kairę ir tau yra pėsčiųjų perėja, tau šitas statramstis, jisai yra ganėtinai platus, jisai pridengia dalį vaizdo, nematai pėsčiųjų. Truputį toks, aš suprantu, kad tai yra dizaino dalykas, kaip atrodo visa mašina, viskas, ir to nelabai stipriai pakeisti, nu, labai durnai būtų atrodo, jeigu jame būtų idėja, tai langelį mažą, kaip kuriuose mašinose, bet čia tiesiog sakau, dalinuosi tuo, su kuo susidūriu. Tai va, truputį kartais nesimato pėsčiųjų, bet tiesiog nelieki, ramiai pravažiuoju pro perę ir visi sveiki gyvi. Kalbant apie visi sveiki gyvi, tai papasakau apie važiuoklę, papasakau apie saloną, apie kėbulą.
Bet bent jau man yra svarbiausias dalykas, nežinau, tikrai visi draugų rate, kas bent jau kažkiek turi kažkokį potraukį automobiliams, tipavosi, ten dėjo didesnės turbinas, interkulierius, įsiurbimus, išmetimus, visą laiką atsisuka galios, o stabdžių nereikia. Nu, iš dalies kaip ir suprantu, nes visą laiką buvo taip juokaujama, kad stabdžiai tik bailiams, bet normaliam, greitam, geram automobiliui stabdžiai yra labai svarbu. Kas žiauri man patiko, šitam mažylį nėra labai dideli stabdžių diskai, bet jų pilnai užtenka. Stabdo labai puikiai, ar buvo užkaitinę stabdžius, tai buvo užkaitinę stabdžius, bet tada jau tikrai, taip sakant, buvo užpjauto. Tai stabdžiai gerai, važiuoklė gerai, kėbulas gerai, viskas kol kas patinka, bet yra keli niuansai. Tikrai automobilis turi niuansų, tai aišku, viskas priklauso nuo jūsų poreikio, jeigu jūsų automobilis reikalingas, kad jisai, na tarkim, kaip aš įsivaizduoju šio automobilio savininką, tai turėtų būti jaunas vaikinas, mergina, kuriam patinka truputį aštresnės, greitesnės, manevringesnės mašinos, arba nežinau, su tėvai šiandien kalbėjau, pamatė Fiatą, tai sakau, arba realiai turėtų būti vyresnio amžiaus kažkoks žmogus, kuriam vat, aš noriu, man reikia tokios mašinos. Jeigu su draugais kažkur važiuoti, pavyzdžiui, keturiese, su juo nėra labai patogu važiuoti, įmanoma, jis keturvietis, viskas turkoja, mes esam trise važiavę, tai du tokie kaip aš sudėjimo, tai jau priekį beveik pačiais remiasi, tai kaip Šaras minėjo su Smartu, tai automobilis, kuris suartina žmonės, sakyčiau, kad tobuliausia su yra dviese važinėti, praktiškumo tame nėra labai daug, bet viskas yra pagal jūsų poreikius. Jeigu jums yra reikalingas automobilis nuvažiuoti iš taško A į tašką B ir dar greit, Fiat Abarth 500, pats tas, bagažinės skyrius, bagažinė, sportinė tašė, kuprinė, viskas. Lagamino atnais jokio didžiulio neįsidėsi, daiktų labai daug didelių neįsidėsi. Ką čia kalbėt, čia geriau parodyt. Pas mus va, dabar sudėtos dvi kuprinės, viena mažesnė kuprinytė ir lagaminėlis. Realiai, nu, galima būtų dar kažką įdėti tokio, nu, dar dvi kuprinės, viskas, daugiau, nieko. Vėlgi, sakau, šis automobilis realiai viskas labai stipriai priklauso nuo jūsų poreikio, ko jums reikia. Tikrai žinau žmonių, kuriems patinka maži hatchbackai, netgi savo draugų rate turiu tokių žmonių, kurie vat, nu, tiesiog vat, patinka ir viskas. Ir nebuvo važiavę su Fiat Abarth 500 ir prasivažiavo, sakė, dabar suprantu, kodėl italai juos labai dažnai perkasi savo. Pavyzdžiui, naujo tokio Fiato, ten pačio mandriausio geriausios komplektacijos kaina yra 35 tūkstančių eurų, kas tikrai nėra daug ir tu gauni visiškai naują automobilį su garantija, su viskuo. Tai sakykime, viskas vėlgi, sakau, priklauso nuo jūsų poreikio ir ko jūs norite. Jeigu tai užtenka, kad jūs, taip sakant, užpakalį automobilis nuveža iš taško A į taško B, atrodo agresyviai, jeigu reikia, gali su juo ir palikti, nes automobilis turi sport mygtuką, be sport mygtuko jis žiauri nuobodus, kaip paprastas. Aš pirmą kartą, kai išjungiau sport mygtuką, tai pagalvojau, kad kažkas turbo atsitiko, galvojau, kad ne tiesiog atsijungia ir viskas. Prasivažiavus su juo, supranti, kodėl kai kurie žmonės juos nusiperka ir juos eksploatuoja. Jis realiai sliperis. Va. Teisingas žodis sliperis. Jis atrodo paprastas, truputį agresyvus, toks galvoju, blemba, čia gal tiesiog kažkas mandresnės apdalos, bet iš tikrųjų ir važiuoja labai smagiai. Todėl, manau, keliamės į mašiną ir važiuojam prasivažiuoti. Papasakosiu ir parodysiu, kaip jis elgiasi ant kelio. Aišku, labai gaila, kad šiandien yra lietus. Kodėl mūsų apžvalgatės drive'as taip ilgai užsitėsi ir neišėjo, todėl, kad vis bandėm pagauti gerą orą, bet gyvenam Lietuvoj, kur orai pasikeičia po 3 kartus per dieną. Šiandien turėjo nebūt lietaus, bet yra kaip yra. Važiuosim, prasivažiuosim, parodysim, kaip skamba Fiatas, parodysim, ką jisai gali. Kas liečia automobilio garso izoliaciją, tai jos galima sakyti, kaip ir yra ir nėra. Aišku, važiuojant, pavyzdžiui, vat, po lietaus, nu, tai lietaus negirdėsi, bet norėtųsi, kad būtų galbūt truputį didesnė. Bet aš suprantu, kad tai automobilis nėra ten kažkokios verslo klasės, limuzino klasės ir panašiai, todėl iš jo labai daug tikėtis, kaip ir nėra ko. Iš dalies tas ir garso izoliacijos nebuvimo efektas duoda tokį greičio, didesnio greičio pojūtį. Kaip ir minėjau, automobilis labai klausosi vairo, tai sakykime, su tokiu varikliuku, tokiais parametrais automobiliui labai smagu, faina, visą laiką gali. Tikrai pakankamai
nei daugiau, nei mažiau nereikia, viskas su juo puikiai. Pagal mane jis atrodo, taip sakykim, tobulai subalansuotas. Tu su juo gali ir ramiai važiuoti, ir lėkti. Toks viduriukas. Galima, jeigu nori, va, smagiais keliukais vingiuotis, prasilėkti su juo, jisai stovi ant kelio gerai. Dabar dar yra šlapia danga, jisai nėra taip, kad baisiai gaudytų kažkokį ten derstyrą ant didelio greičio. Važiuoja, sakau. Taip sakant, jeigu reikėtų nuo 1 iki 10 vertinti, tai duočiau stiprų 7. Tai dar kadangi yra trumpos bazės, tai realiai didelių greičių pareinantį poskį, net labiau atrodo, kad tai galas bando lenkti negu priekis. Tai smagus miestų spuogas toks. Jeigu reikia taip greit, prašokai. Labai malonė pavarų svirtis, labai malonė jauginėjasi, tokia. Šortšifteris būtų taip standžiai jungiasi pavaros. Vairas irgi, jis toks ganėtinai storas, patogus, malonus rankai. Tai. Ar šiaip mašinai labai daug nieko nėra. Prieš rūkinį žibintą, avarinis sport mygtukas, klimato kontrolė, magija, valytuvai, šviesos. Viskas, daugiau nieko nereikia, dar valangai po ranką. Aišku, kai persėdė iš kažkokio tai kito automobilio, tai ganėtinai sunku pripras, kad tau nėra po kairę langų atidarimo mygtuką. Jeigu lyginant jį su kokiu mini kuperiu, mini kuperiu tu sėdi, atrodo tokiam kaip mažam bunkeriukė, o šitam atrodo tu sėdi mažam visureigį realiai. Atrodo tai, va, kas yra, nežinau, su kai Pajero važinėjęs, tikrai suprasti tą tokią sėdėsinę. Atrodo, nu, kaip mikroautobusų, džipo, toks, nu, labai įdomus buvo. Negaliu sakyti, kad man visiškai yra nepatogu, nes šiaip iš esmės pačios sėdinės yra labai patogios. Bet yra vienas bet, pavyzdžiui, labai mažai vietos, kur susidėti daiktus. Čia gali susidėti daiktus. Dar tenais yra, atsidaro tokia kaip mini daiktadėžė, tenais irgi daug daiktų netelpa, net realiai techninės apžiūros lapas. Čia tenais cup holderiai yra per vidurį. Cup holderiai niekam tikė, jos niekas nesilaiko. Čia yra kažkia pelieninė daiktadėžė, irgi nesuprantu. Truputį vietos trūksta, turi daiktus važiuotis realiai ant sėdynės. O šiaip, bendroji sąskaita, jeigu reikėtų vertinti automobilį pagal jo techninės savybės, surinkimą ir vairavimo, taip sakykime, malonumą, tai Fiatui, pasakau, drąsų 7, gerą galiu duoti. Tikrai yra tekę vairuoti ne vieną įdomesnį automobilį. Yra su kuo smagiau važinėti, bet ir su šitu labai smagu. Norėčiau pasakyti vieną dalyką. Jau kažkas kažkada galvojo pirkti tą Bartą, 500, nedvejokit, pirkit. Vis laiką jau ką, jeigu nepatiko, galima parduoti. Nes šiaip, čia va ta mašina, kur gali atsisės blogos nuotaikos, čia prasilėkti ir tau iš karto gera nuotaika. Jis turi tą tokį šarmą, kas, va, tokio mažo žvėriuko šarmą, kuris toks mažas vilniukas, bet kada gali taip. Vienas, bet jeigu aš rinkčiausi šį automobilį, pavyzdžiui, savo kasdienai, man toks automobilis kasdienai pagal mano poreikius netinka, dėl kad yra mažas. Jisai man yra per mažas. Bet jeigu jūs, sakau, nėra didelio poreikio kažkus daiktus vežiotis, maksimum, nežinau, dokumentus, kuprinę, dar kažką, tai automobilis, žinokit, puikiai tinka.